Rugsėjo 17 dienos pirmadienio laidoje matysite Evangelikų reformatų bažnyčioje senovinės Mažvydo laikų pamaldos. Pirmą kartą Lietuvoje Kėdainių rajone vyko kukurūzų diena. Futbolo klubas Nevėžis lygiosiomis sužaidė su svečiais iš Palangos. Kunigas Raimondas Stankevičius, Lietuvos evangelikų reformatų konsistorių viceprezidentas, Kėdainių evangelikų reformatų parapijų administratorius, laikė stilizuotas senovinės pamaldas. Sakau jums, jei šitie tylės, akmenį šauks. Pamaldos skirtos atgaivinti ir pristatyti istorinę evangelikų reformatų atmintį Kėdainiuose didikų Radvilų dvasę. Jos tos pačios pamaldos, kuriuose bus skelbiamas Dievo žodis ir giedama, šiek tiek daugiau giedama. Skirtumas galbūt tas, kad bus giedama senosios reformatų giesmės iš 1910 metų giesmino. Dievo žodis bus skaitomas iš Biblijos išleistos 1844 metais ir jos tiek jos ir kitokios. Po pamaldų liturginės dalies dar bus pranešimai, dar choras atliks kelias giesmes, dar senesnės giesmes, Mažvydo laikų giesmes, protestantiškas, žodžiu, tiek tik tai. Ar jos labai skiriasi nuo dabartinių ir giesmės, ir tie Dievo žodis iš tos Biblijos, ar jos bus suprantamos šio laikiniam žmogui? Už tai ir neėmėm iš, sakysim, dar senesnės Biblijos, sakysim, nenaudojame šiandien nuo bažnyčios krikščioniškos, mums visiems gerai žinomos knygos, nes ten eiliniam žmogui šiuo metu galbūt yra sudėtinga suprasti. Už tai mes paėmėm tuos rašto skaitinius, tas maldas, kurios būtų šiek tiek kitokios, bet suprantamos dabartiniam žmogui. Bet tai viskas vyks lietuvių kalba. Lietuvių kalba, taip. Kaip ir visada, kaip ir protestantai iš tikrųjų ėjo į žmonės, kad Dievo žodį suprastų. Ne tik tai, kad pasiklausytų, bet ir suprastų. Už tai lietuvių kalba tos pamaldos vyko arba lenkų kalba, kada čia buvo dominuojanti lenkų kalba. Būtent, kad pasiekti žmonės, ne lotynų kalba. Vilniaus reformatų choras giesmė bažnyčia atliko senasis Mažvydo laikus menančias tradicinės reformatų giesmes. Giesmės, aišku, keitėsi ir tos Mažvydo publikuotusios, jo laikais giedotusios, dabar jos nėra gyvosios tradicijos dalis. Kažkada mes jas pamiršom. Kada tas lūžis buvo, gal nepriklausomai Lietuvoje, kai atėjo naujos giesmės, nes juk jos ateina iš pasaulio, iš užsienio, iš kitų bendruomenių. Štai dabar, pavyzdžiui, gyva yra šlovinimo tradicija, vadinama gospelo tradicija. Jaunimas gieda ir gieda taip pat giesmės pritardami gitaromis. Tai galima sakyti, kad dabar yra įvykęs didelis stilistinis lūžis giesmių ir 21 amžiai. Bet tokie dalykai matyt vyko ir anksčiau, ir taip mes nuo tos senosios tradicijos ir nutolom. Norėdami populiarinti kukurūzų auginimą šalies laukuose, Lietuvos žemės ūkio konsultavimo tarnyba kartu su uždarąja akcinė bendrovė Dotnuvos eksperimentinis ūkis pirmą kartą šalies istorijoje organizavo renginį Kukurūzų diena. Toks renginys, tokio tipo renginys yra pirmą kartą. Šitą renginį nepaslaptis mes nukopijavom šiek tiek iš savo kolegų lenkų, bet mes taip pat džiaugiamės, kad mums pavyko pritraukti partnerius ir už mano nugaros 30 kukurūzų veislių yra pasėta. Šitame renginyje dalyvauja ir viena lenkų firma. Kukurūzų veislės pateikia 5 kompanijos. Pradėjus organizuoti renginį, tokią iniciatyvą parodė ir technikos prekiautojai, tai norim apjungti tiesiog kukurūzų auginimą, technologiją, pašarų ruošimą šitame renginyje, taip pat iki žemės dirbimo ir sėjos. Suprantama, kad modernų šio laikinis pieno ūkis be kukurūzų neišsiverčia augina. Tačiau kukurūzai nėra vienintelis pašaras arba pašaras, kuris
kuriuo galima vien tik kuriuo galima šerti gyvulius. Iš tikrųjų, pašarų ruošti reikia ir kitokių pašarų. Ir šiuo metu tai akcentuojam ir čia kalbės daugiau gyvulinkystės specialistai, kaip šerti gyvulius ir kaip naudoti būtent kukurūzų pašarą. Kukurūzų laukų daugėja tikrai ir, na, klimatas negalim sakyti, kad itin palankus dėl to, kad, tarkim, šita vasara nėra tokia šilta. Lietuvoje sovietmečių ši augalinė kultūra buvo itin populiarinama. Tuo metu šalies laukuose jų plotai siekdavo 120-130 tūkstančių hektarų. Po nepriklausomybės atgavimo ūkininkai buvo išsižadėję kukurūzų auginimo, bet po truputį kukurūzai vėl grįžta į Lietuvos laukus. Dar anksčiau man teko domėtis, kada buvo, žinot, tų anksčių nebuvo tų ankstyvųjų hibridų, panašiai apie 90-uosius. Na, tada buvo kažkaip daugiau kaip ir politinė ta kultūra anksčiau, kaip politiniai augalai, negalima sakyti kultūra. Na, bet atsiradus ankstyviesiems hibridams kukurūzų, iš šių augalų gaunami puikios kokybės pašarai ir dauguma pieno ūkio neįsivaizduoja be kukurūzų siloso. Antra vertus, dabar tos naudojimo galimybės vėlgi išsiplečia, nes turbūt žinote, kad, sakykime, dėl tų atsinaujinančių resursų ta banga tokia yra. Na, tai kukurūzai, iš jų gaminamas geras silosas ir, žodžiu, naudojama biodujų taip pat gamybai. Mūsų Kėdainių laukuose iš tikrųjų labai gerai auga kukurūzai, nes, kaip žinote, dirvos mūsų yra derlingos ir mūsų žmonės, mūsų ūkininkai sugeba išauginti šiuos, kaip sakant, pakankamai pretenzingus augalus. Sakykim, Labūnavos laukai, na, garsėja savo dideliu tokiu kukurūzų derliumi. Ir apskritai kukurūzų derlius Kėdainių rajone vienas didžiausių yra Lietuvoje. Lietuvos futbolo federacijos pirmosios lygos trečiojo rato 21 turo rungtynėse futbolo klubas Nevėžis Kėdainių miesto stadione priėmė futbolo klubo Palanga komandą. Kėdainiečiams sunkios buvo rungtynės. Tik rungtynių pabaigoje Nevėžis išlygino rezultatą sužaisdamas lygiosiomis 1-1. Nuo pat rungtynių pradžios Nevėžis turėjo žaidybinę persvarą, bet realizuoti jas įvarčiais nepavyko. Tuo tarpu svečiai, besibaigiant pirmajam kėliniui, teisėjus skyrus 11 metrų baudinį, išsiveržė į priekį 1-0. Antrasis kėlinis prasidėjo Nevėžio žaidėjų atakomis, bet kamuolys nepasiekdavo tikslo. Tik 88 minutę puolėjas Aivaras Lyberis išlygino rezultatą. Varžybos baigėsi lygiosiomis 1-1. Pirmaujant ilgą laiką, nelaimėti, aišku, šiek tiek skaudu, kai prasileidė rungtynių pabaigoj. Kita vertus, pas vieną iš lyderių pelnyti tašką, tai irgi taip, kad toks dviprasmiškas jausmas. Ir netoli pergalė buvo, nors mes turim tokią bėdą, mes kažkaip rungtynių pabaigoj neįsaugom, gal ir mūsų žaidėjas nedrausmingai sužaidė pašalinimas iš aikštės. Va, taip kad viena vertus taškas iškovotas prieš rimtą varžovą yra gerai, kita vertus, kai tu turi persvarą ir šiaip gerai giniesi, laikaisi savo planą ir pateriuo 3 taškus rungtynių pabaigoje, tai šiek tiek apmaudu yra, aišku. Norint dar tikėtis kažkokio aukštesnių tų apdovanojimų, imkim, tai negalim namuose praradinėti taškų, ypač su Palanga, kuri žemiau mūsų stovi. Nu, aš vyrams sakiau, jie kažkaip tai jau per apšilimą mačiau, kažkokia nėra ugnelės tokios per daug taip, nežinau, gal jie galvoja laisvai čia. Suklydo teisėjas, davė 11, kurio nebuvo. Nu, paskui sustojo, labai sunku kažką buvo padaryti. Pritruko mums priekį aštrumų. Aivaras Lyberis įmušo į vartį, bet šio tikėjausi daugiau. Tokia, nežinau, pritruko jam ir sveikatus ar ko, tokia daugiau judėjimo, daugiau tokio noro, nu, nežinau, taip stovint atrodo, noris jos pastumt biškį, kai jie truputėlį dar dadėti. Matėt, priekį ten mušo, nepataikė, nu, nėra. Nu, jeigu neišnaudojam, ką sukuriam sunku tą pergalę pasiekti. Tai jie, matėt, gynėsi tvarkingai, sukūrė pusprogiai, mušo ir viskas, o mes nesugebėjom. Nors galėjom, dar turėjom šansų. Rafaelis, va, tas naujas polėjas, praeitas rungtynės įmušė su, bet irgi norėtųsi daugiau tokia, neužsikabino už kamulių, gal irgi dar nėra adaptavęsis. Nu, praktiškai, kaip pasakyti, prieki.
priekį trūko aštrumų. Artimiausias rungtynės Nevėžį žais Kėdainių miesto stadione rugsėjo 19 dieną 17 valandą su Nacionalinės futbolo akademijos komanda. Policijos komisariato darbuotojai prašo pagalbos. Kėdainiuose Šėtos Kauno tilto gatvių sankryžoje įvyko eismo įvykis, kurio metu susidūrė traktorius ir dviratininkė. Moteris po patirtų sužalojimų Kėdainių ligoninės reanimacijos skyriuje mirė. Policija prašo atsiliepti šio įvykio liudininkus. Jei matėte šią nelaimę, kreipkitės į kriminalinės policijos skyriaus vyresnį tyrėją Saulių Sinickį. Antradienio rinkos aikštė pradeda savaitę ne pačiomis geriausiomis žiniomis. Informuojama apie tragiškai pasibaigusią avariją Angiriuose, užsidegusi javų kombainą, kitus nemalonius įvykius. Laikraštis suskaičiavo, kiek kandidatų sieks Seimo nario mandato spalį vyksiančiuose rinkimuose. Aruodo puslapis bendrauja su žemdirbiais. Čia rasite pasakojimą apie gineituose natūraliomis gamtos sąlygomis auginamus gyvulius ir bulvekasiai. Keliautojai dalinasi įspūdžiais iš viešnagės Švedijoje. Kita publikacija – kelionių tema. Pasakojimas apie sodros Kėdainių skyriaus darbuotojų įsteigtą keliautojų klubą. Susipažinkite su korpusinių baldų gamintojais bendrovės ARS baldai savininkais. Kuo mūsų organizmui naudingi burokėliai ir kaip juos paruošti? Ką galima gydyti apiniais? Apie tai rašoma laikraščio priede Gyvenimas margas. Daug Kėdainių krašto įmonių reklamuojasi rinkos aikštės puslapiuose. Čia išspausdinta reklama pasiekė patį plačiausią krašto skaitytojų ratą. Antradienio Kėdainių garso numeris – išskirtinis. Laikraščio žurnalistai atlikusi specialų tyrimą kviečia susipažinti su Margininkų kaime tris žmonės su badžiusio Vitalio Zaikino psichologiniu portretu. Tik perskaitę šią pirmą puslapio publikaciją jūs sužinosite, kodėl tylus, ramus ir atlapa širdis merginų mylimas vaikinas tapo skerdiku, kas paskatino šį iš pažiūros ramų žmogų griebti spėlių ir žudyti. Liūdėjimai iš artimiausių Zaikino aplinko žmonių. Antrajame aktualių puslapyje jūs sužinosite, kokie judriosios savaitės renginiai numatomi Kėdainiuose, kokie renginiai vyko Kėdainių evangelikų reformatų bažnyčioje. Taip pat sužinosite, kokios kukurūzų veislės buvo pristatytos pirmą kartą rengiamuose kukurūzų dienose. Be perskaitysite apie po Kėdainių rajoną keliaujantį unikalų rankų darbo rožančių. Taip pat laikraščio puslapiuose sužinosite, kas yra koučingas, bei pakviesime susipažinti su Kėdainių senamiestyje naujai duris atvėrusią kepyklėlę.